Tai, kad tu trinkteliai per stalą, dar nereiškia, kad dalykai prasideda. Iš to, kad buvo visiškai neaišku, kaip čia tame pokytyje, kaip čia jį inicijuoti, pasirodė, kad viskas yra labai struktūruota. Dalį pokyčių tu gali inicijuoti, klausimas kuriuos. Nes mes kenčiame, man atrodo, ir nuo to, kad turime per daug pokyčių ir per daug prisikurtų pokyčių. Mes kviečiame įlipti į nepatogiuosius, labai spaudžiančius, labai trinančius batus, kuriuos atrodo tu išaugai, nes tu jau esi vadovas. Kokis jis spaudžiantis? Šakės. Pritruškėjau. Taip, labas Olga, labas Rasa. Smagu, kad čia susirinkom. Dabar paprastai modulio vadovai ateina kalbėti po vieną. Dabar jūs esate dviese. Tai kaip čia dabar nutiko? Papasakokit. Na, jeigu Olga leis, pasakysiu, kad pokyčio modulis be pokyčio neįmanomas. O jeigu rimtai, tai pokytis visada ateina iš išorės. Visą laiką pokyčiai yra gyvenime aplinkui mus ir gali būti intensyvesni, gali būti lengvesni. Ir štai pokyčiai pabeldė į mano gyvenimo duris ir ta vidinė transformacija, kuri vyksta su manim, tai iš tikrųjų vyksta su manim. Ir aš manau, kad modulio perleidimas nuostabiai modulio vadovų magistrantūros modulio direktoriai, tai man yra didžiulė garbė. Kodėl? Todėl, kad modulis yra netvarus, jeigu jisai priklauso nuo vadovo. Tai čia yra labai kompleksinis dalykas. Aš manau, kad modulis tai yra studentai, lektoriai, turinys, procesas, struktūra. Čia yra visko labai daug. Ir manau, kad tai, kas yra jau sukurta ir tiek metų gyvuoja, gyvuos ir toliau su nuostabia kapitone. Aš žinau, ką čia be pridurti, nežinau. Aišku, Olga, prašau jūsų. O Rasa lieka dėstyti, nes be Rasos šitas modulis būtų visiškai netoks, koks turėtų ir galėtų būti. Ir ko gero tai yra apie tai, kad kartu pokytyje, modulyje, visame, kame mes galime daugiau negu po vieną. Ir ko gero taip turėjo nutikti, nes mes su Rasu susitikome prieš 15 metų. Tada vaikščiojame įvairiausiais pokyčių takais ir vėl susitikome kažkuriame taške. Tai jeigu kalbėti apie tai, kad nebūna atsitiktinių dalykų, ko gero, tai yra tas neatsitiktinumas. Man labai norėtųsi truputėlį daugiau, aš matau labai gerą energiją jaučiu, noriu truputėlį pažinti jūs labiau. Klausimas apie laisvalaikį, kuo jūs gyvenate už tų visų pokyčių durų, už universiteto durų. Tiesiog koks yra jūsų laisvalaikis, kaip jūs savo tas galvas išvedinate nuo viską. Tai gal Olga dabar. Pirma, tai universiteto durys neužsidaro. Taip pat galioja mano atveju. Žmogų, kuris vienai par kitaip su jėsam, netrukus bus 20 metų. Tai vieną kartą pravėręs duris, ko gero jų nebeuždarysi, tai yra tai, kas galioja jėsam. Kaip ir ko gero galioja tam, ką darai. Ar pokyčiams, ar moduliui, visai veiklai. Nes tu esi tai, kas esi, ir tu esi tai, ką veiki. Tai visiškai pasakyti, kad užsidaro duris ir tu darai kažką kito, taip nėra. Bet galbūt iš tikrųjų nukreipi savo dėmesį, energiją, laiką į kitus dalykus. Taip, kokie tie dalykai? Tai yra buvimas gamtoje, buvimas su žmonėmis, vėlgi ir tarp žmonių, buvimas su savimi, grįžimas į save, buvimas su gyvūnais, buvimas su muzika ir daugybė kitų dalykų. Nu, labai gražu. Rasa. Oi, netežiau, ką pasakyti. Dar kažką. Tai jūs gal kartu leidėt laiką, gal buvimas su žmonėmis, pavyzdžiui, Rasa. Galvoju, ką čia dar pridėti. Gamta vienareikšmiškai su įvairiausiom formom. Jeigu mes žaidžiam golfą su vyru, tai jisai žaidžia dėl rezultato, o aš matau visas raiges, visas gėles, paukščiukus. Žodžiu, mano būna nuostabus pasivaikščiojimai, tokios pat mindfulness praktikos, nes visa koncentracija į kamoliuką, tada pailsi galva. Jeigu būnu vandenyne, tai patikrinu, kas tenai dugne, žodžiu, kokie reikalai. Ir su kiekvienais metais vis prasčiau, gal dėl to aš taip sukuosi į klimato kaitos coachingo pusę ir noriu skirti tam daugiau laiko. Tai iš tikrųjų visi tie hobiai apsijungia kažkokiu tai būdu. Mano atveju gal labiau priklausoma dar nuo šeimos poreikio su, tai turim tokių bendrų šeimos hobių, į kuriuos irgi įsitraukiu.
Bet aišku, šone nelieka kultūriniai renginiai, be kurių taip pat negaliu gyventi. Esu ir teatralė didžiulė ir labai mėgstu išeiti ir pabūti visiškai kitokio erdvėje, visiškai kitaip pažiūrėti pasaulį per poetų, dainių akis. Ir... Aš girdėjau, kad apie pokyčius, tarkim, gamtoje, na, ne visi pokyčiai vis dėlto tenkina, ar ne? Ne visi pokyčiai yra... Geri, tarkim, kokius matote organizacijose galbūt pokyčius, kurie gal pastaruoju metu yra kaip tik tokie irgi link blogos tendencijos vedantis? Gal ne tiek, kad blogos, mes tiesiog nebeturime laiko. Aš manau, kad mes turim pradėti viską daryti greičiau, jeigu norim kurti tą tvarią ateitį ir su tais... išteklių naudojimais, su tuo, ką buvome pratę daryti iki šiol, mes nebegalim tokiu keliu eiti. Tai manau, kad pagrindinis dabar toks fokusas galbūt yra į pačios lyderystės, mindseto, taip angliškai mes sakom, bet tos mąstysenos keitimą, to samoningėjimo, nes be jo mes tiesiog nebegalim kurti naujų dalykų. Nes su senais metodais ir priemonė mes liekam sename, organizacijos elgsenos modelyje ir darom tai, ką darėm, tai reiškia viską tempiam žemyn toliau. Tai mes turim būti budrus ir stebėti, kas yra ir iš tos būtent to taško priimti sprendimus, ką toliau darom. Gerai, ir tada tas organizacijų pokyčių modulis iš principo ir yra apie pokyčius, kurias reikia išmokti valdyti ir norėčiau, kad Olga truputėlį pasakotų, kokios temos sudaro ir koks tas mokymosi procesas. Aišku, galėsit ir papildyti, nes aš tikiu, kad sukaupta patirtis, tai tikrai norisi, kad viską atiduotumėt jau šiandien, viską papasakotumėt. Iš tiesų, tai šis modulis pirmiausia yra net ne apie suvaldymą, o apie pokyčių inicijavimą. Jis tuo nesibaigia, nes žmonės išėję visą modulio kelionę, aš manau, tikrai tęsia pokyčius. Bet pats modulis, jo, sakykime, ribos yra pokyčio identifikavimas ir jo inicijavimas. Ir kartu tai yra susijęs su to, kai Rasa paminėjo greitą, aš iš karto pagalvoju irgi, kas vyksta su mumis, tai yra tai, kad greitis yra tapęs mūsų peiliu. Mes nespėjame ir tuo pačiu viską darome greitai. Ir darydami greitai, mes vis tiek nespėjame ir mes pavargstame. Ir tai yra užburtas ratas. Ir kartais net sakau, kad tai yra užburtas pokyčių ratas. Iš dalies dėl ko taip nutinka, dėl to, kad daug dalykų mes nedarome sąmoningai. Ir ypač pokyčius. Tai labai dažnai yra taip, kad tie patys pokyčiai sukelia net ir savotišką patį, nes pokyčiai tau nutiks. Ir kitiems su tavimi ir tavo organizacijai jie nutiks. Dalį pokyčių tu gali inicijuoti. Klausimas, kuriuos. Nes mes kenčiame, man atrodo, ir nuo to, kad turime per daug pokyčių ir per daug prisikurtų pokyčių. O to viena pagrindinių priežasčių yra tai, kad mes nemokame teisingai nustatyti problemas. Ir viena iš pagrindinių temų, kuriai tenka didžioji dalis, ko gero, dėmesio ir energijos, yra gebėjimas nustatyti problemą. Tai yra gebėjimas diagnozuoti problemą, gebėjimas iškelti tinkamą klausimą. Nes priklausoma nuo to, kokį klausimą tu iškelsi, ar kokią problemą tu užčiuopsi, tokio atsakymą tu ieškosi. Tai kaip visada, netinkamai suformuluoti klausimai, jie lemia tai, kad mes inicijuojame neteisingus pokyčius arba galbūt ne taip, kaip turėtume inicijuoti. Ir kartu vėlgi, kaip vadovai, mes esame dažnai pratę, kad mus spaudžia viskas. Laikas spaudžia, terminai spaudžia. Suinteresuotose šalys spaudžia ir iš vadovo tikimasi, kad jis vadovas iš dalies dėl to, kad greičiausiai gali atnešti atsakymą. Ir iš dalies dėl to spaudimo mes pradedame skubėti. Tai šitas modelis pirmiausia pakviečia tave neskubėti, išmokti stebėti aplinką, stebėti kitą organizaciją. Jis yra labai patyriminis. Tai reiškia, kad tu stebi konkrečią organizaciją, pavyzdžiui, per tyriamuosius darbus, nustatinėjai problemas ir tik tuomet, kai esi tikras ir suderinęs, kad tai yra ta problema, kurią reikėtų spręsti, tu siūlai ir inicijuoji pokytį. Tai žinoma, tai yra tik vienas iš pirmųjų žingsnių ir kartu su tuo mes turime ir tokias temas, kaip kad santykio ir su savimi, kaip pokyčio agentų ir vadovų kaip pokyčio agentų,
ir su kitais, tai yra klientų užsakovų, mes kviečiame įlipti į nepatogiuosius, labai spaudžiančius, labai trinančius batus, kuriuos atrodo tu išaugai, nes tu jau esi vadovas. Ir grįžti prie esmės, tai yra kelti klausimus, tuomet kurti santykį su įmonė, su kitais aplink save, kartu su savimi. Tai yra ir, aišku, perpratimas tam tikrų teorinių dalykų, kurie padeda tau labai sistemingai žiūrėti į pokytį. Tai yra ir santykių kūrimas su kitais, ir taip pat ir per coachingą, tai yra ir pokyčio iškomunikavimas. Tai yra ir, žinoma, visa eilė metodikų, kurios padeda. Labai svarbu, pokyčio iškomunikavimas, taip. Kai tu esi, tarkim, gal, kaip sakėt, agentas pokyčio taip. Ir ateini grįžti taip. Į savo organizaciją ir turi kažkaip... Iš pasakyt, kad bus dabar taip. Viskas kitaip, tai čia ir kartu problema. Tai yra labai apie pojūtį, kada reikėtų iš tikrųjų, kaip sakau, įsitraukti, kada reikėtų atsitraukti ir kada reikėtų įtraukti kitus ir tam, aišku, irgi reikia teisingai iškomunikuoti. O pats procesas, tarkim, ar galite truputėlį apibūdinti, kaip viskas vyksta, ar tai yra kažkokia, kaip sakėt, patyriminė tiesiog ta struktūra tokia? Kaip ir tradiciškai vadovų studijose pas mus kiekvienas modulis trunka 8 savaitgalius. Per tuos 8 savaitgalius šiai dienai galime šiame modulyje susitikti dabar jau su 16 lektorių. Tai reiškia, kad jie visi lydi per tą tvarų pokyčio ratą, sakyčiau, sąmoningą pokyčio ratą. Ir žinoma, jie kuruoja ir dalinasi tomis temomis, tose srityse, kur jie yra savo srities žinovai, ekspertai, patyrę visą tai savo kailių. Realiai dažniausiai ir nedažniausiai visuomet patyrę tai praktikoje. Ir lygiai grečiai modulis tave kviečia žinias taikyti ir ne tik taikyti, bet iš tikrųjų ieškoti vėlgi klausimų ir atsakymų per tyriamuosius darbus. Tai nuo pat pradžių kiekviena komanda, studentų, vadovų komanda, kuri studijuoja šiame modulyje, yra pasirinkę įmonę arba organizaciją, kuriai, norėjau sakyti, globos, bet iš tiesų jie labai atskaitingi, su kurios pokyčio projektu, vadinkime, taip jie dirba. Ir tai reiškia, kad kiekvieną tavo paskaitą, kiekvieną tavo pasibuvimą universitete papildo išėjimas už universiteto durų ir sienų, ateimas į organizaciją ir paieškos ir nustatymas iš tikrųjų, ką reikėtų daryti, kaip reikėtų daryti. Ir tai irgi yra savaime labai didelis mokymosi procesas, kuris labai dažnai yra nepatogus. Ir be kurio iš tikrųjų tas pokytis nėra įmanomas, kurio tu sieki ateiti pasikeisti pats. Tai vien pradžia jau, kai reikia sustoti, jau čia yra jau neįmanoma nepatogiau atrodyti vadovui, tai visa kita turbūt jau yra, jau suprasiu, kad kuo toliau, to nepatogiau bus. Gerai, o kokiems vadovams yra apskritai skirta šis modulis? Kokius jūs matote ateinančius, galbūt norėtumėt pritraukti kažkokius vadovus, kur matote jau, kad na, šitam žmogui jau pribrendo šis modulis? Aš tiesiog galvoju, kad pritraukti tai jau yra toks išorinis būdas, vat noriu kažką pritraukti. Aš manau, kad tas modulis yra labai atviras ir jis pats yra kaip magnetas ir pritraukia įvairiausių vadovų ir aukščiausio lygio ir vidurinės grandies ir projektų vadovų, bet visi jie ateina ir dalinasi, kad pirmose paskaitose, kad nu, pas mus tiek daug pokyčių, aš nežinau, ką su tuo daryti, ir akis didelės, ir ta prasme, pirmos paskaitos atribūna apie tai, kad aš esu čia, nes aš arba turėsiu daryti pokytį, arba jau esu kažkokiam pokyčio procese, arba iš vis neaišku, kur aš esu, bet labai daug pokyčių, vat, ir tai, ką traukia šitos temos, jie natūraliai susibūrė į fantastišką kursą ir jie tiesiog vieni kito pagalba, netgi tarpusavį komunikuodami, jie ieško tų sprendimų, kaip Olga minėjo, tose svetimose organizacijose, kur jie jaučiasi tikrai nepatogiai, tikrai diskomforte. Ir, nu, kaip sako, diskomforte tikrasi saugimas, komforte mes neaugam. O aš noriu pasitiksinti, tos organizacijos, į kurias jie ateina, ar jos yra susijusios su pačiais studentais, ar tai yra iš kažkokių, tarkim, studentas ateina ir sako, ateikit pas mane į organizaciją, ar vis dėlto tai yra visiškai su jais nesusijusios organizacijos? Kiek to nepatogumo yra, va tą aš noriu paklausti. Taip, visiškai išorinės. Taip, visiškai išorinės ir jos gali būti visiškai nepažįstamas.
O kartu, ką galima paminėti, tai kad moduliui tęsiantis, ar ne, ir žmonėms jaučiant ryšį, net moduliui pasibaigus, vis daugėja modulio alumnų, kurie grįžta dabar jau to kliento pusėje. O dabar tada apie tuos žmonės, kur sakot, jūs ateina studentai ir jie tarpusavį tokia į vieną tokią visuomenę, bendruomenę tokia susiburia. Bet jie yra labai, kaip ir minėjote, labai skirtingų pareigų. Ir metai, ir apskritai potyriai kažkokie gyvenimiškiai ir versle. Rolės, kaip jie visi kartu sutaria ir eina link tų bendrų tikslų, nes tai yra na, labai labai skirtingi žmonės. Pradžioje nesutaria. O kodėl nesutaria? Kur, kame yra? Ar tiesiog kažkoks vienas nori būti prieš kitus teisesnis? Nes čia yra vadovai, tai yra žmonės, kurie tikrai daug pasiekia ir jie daug kartų yra išgirdę, kad jie yra teisūs ir jie įpratę galbūt būti teisūs ir jie ateina čia ir tiesiog kažkaip reikia vat, suminkštėti, galbūt priimti kitą, atvirumo reikia, kaip ir pats modulis sakėte. Tai kaip ta pradžia tokia? Galbūt, manau, yra du tokie svarbus momentai, kuriuos reiktų atkreipti dėmesį. Tai pirmiausia, kad kai susitinka skirtingos nuomonės, kai žmonės ateina su skirtingom nuomonėm, jau iš karto yra užprogramuotas konfliktas. Klausimas, kad tai būtų konstruktyvu ir tuos klausimus mes iš tikrųjų labai perinam modulio viso metu, ar ne, ir su dėstytojais, ir su konsultacijų metu, ar ne, visi tie dalykai yra sprendžiami. Antras labai svarbus dalykas, kad mes bandome atpratinti nuo savo žinojimo, ekspertinio žinojimo, nes tame modulyje mes nenorim, kad atėjęs vadovas pasidalintų savo ekspertiniam įžvalgom pačiame proceso pradžios taške. Mums šito ekspertinių žinių reikia tik pačioje modulio pabaigoje, kai jau išeiname kažkokius sprendimus. Tai va tas atsitraukimas nuo savo žinojimo ir išmokimas atsitraukti ir ieškoti per simptomus, ieškoti, kur yra tikroji problema, tai manau, kad čia ir yra sunkiausia dalis, dėl kurios gali kilti tam tikrų nesutarimų, nes visi labai nori iš karto savo ekspertiškumą pateikti. Ir jau net pirmų paskaitų metu jau, oi, mes jau čia viską žinom, žinom sprendimų šitų problemų, bet kai pradeda nagrinėti, va pasimato, kad ne, viskas čia ne taip. Labai nepatogus modelis atrodo. Gerai, o tarkim, dabar tie žmonės, kurie nebuvo pas jūs modulį, nežino, kad reikia komunikuoti, tarkim, ir taip toliau. O tų pokyčių organizacijoje labai daug ir vadovas tiesiog yra nusprendęs, kad tie pokyčiai turi eiti, tarkim, ir jie turi eiti mano įsakymu, aš atėjau, trinktelėjau ranką per stalą ir viskas darysim. Kas laukia tokios organizacijos, kurioje vyksta tokie dalykai? Gal Olga? Tai, kad tu trinktelėjai per stalą, dar nereiškia, kad dalykai prasideda. Tai, pavyzdžiui, per organizacijos sylą vadovai anksčiau ir vėliau, tie, kurie vis tik įsiklauso ir tie, kurie yra išmintingi, supranta, kad pokytis nevyksta. Ir pokytis stagnuoja. Ir tyla ta tik tai pabrėžia, ar ne? Arba sutikimas, kuris yra be veiksmo. Tai vienai par kitaip vadovas supranta, kad pokyčiai yra, jie bus. Aš sakyčiau, galbūt silpnumo akimirka arba silpnesni vadovai yra tie, kurie bijo, kad juos pakeis. Tie, kurie vadovai ieško ir yra išmintingi, jie ieško būdų, kaip pasikeisti mums. Ne tik man, ne tik kažkam, ne tik darbuotojams, bet kaip pasikeisti visą organizaciją. Tam, kad mes galėtumėm pasikeisti, tu jau nebegali baksnuoti pirštu, stuksenti per stalą, tu turi pradėti kalbėti. Tai irgi yra kalbėjimo forma, bet tau tenka ieškoti naujų būdų komunikuoti. Neišvengiamai. Tikrai taip. Jūs, Rasa, irgi turbūt esat mačiusi tokių, kurie per save perlipo ir atėjo galbūt su požiūriu, kad na gerai,
reikia man keistis, galbūt transformuotis ir kažkaip bandyti ieškoti galimybių tos pokyčius įgyvendinti taip taikiai galbūt. Kaip jūs matėte daug tų pokyčių ir transformacijų galbūt vadovų, gal galit pasitalinti, kaip vykdavo visas tas, jūs matėte tos virsmus? Kaip ir sakiau, pradžioje visi ateina su savo žinojimu, kurį mes bandom suskliausti. Nes be to suskliaudimo mums neišeina pasinerti tą procesą, kurį siūlo modulis visas, ar ne, tą pasimėgavimą pabūt procese. Dažniausiai tas toks nušvitimas jau įvyksta po egzamino. Ir skaitant grįžtamą ryšio anketas ir įvairiausius pasikalbėjimus po to, pasidalinimus, pažymėjimo teikimo metu, maždaug skamba taip. Kai atėjau į šitą modulį, tikrai nesitikėjau, kad bus šitaip. Tai vat, o dabar paskutinis galbūt toksai iš LinkedIn'o žinutės, irgi mano vienos studentės, sako, kai Rasa pasakojo apie vikšrelį, kuris nebenorėjo būti geresnis vikšrelis, o norėjo būti drugeliu, pagalvojau, kad, nu, jo, įdomi ten tema, bet sako, dabar pati, kai esu tame, suprantu, apie ką tai buvo. Tai kartais ateina daug vėliau tas praeitas kelias, tiesiog mes jį su juo pabūnam. Ir jisai nu, ateina tada, kada ateina tas suvokimas. Ir manau, kad tai, ką mes praeinam, ką išmokstam, nešamės jau į savo tą tikrovę, į tą savo darbo aplinką. Ir tada tos refleksijos, jos nu, va, dar labiau pastiprina tą žinojimą, išmokimą, ką pasiėmė iš modulio. O tarkim, kaip vertė didžiausia, ką įvardyja, tarkim, aš suprantu, kad įvyko kažkokie pasikeitimai, kažką supratom, bet ar vertės konkrečias įvardyja studentai? Taip, tai iš tikrųjų, koks buvo pagrindinis visą laiką toksai aha momentas, kad visgi tai yra kažkoks aiškus procesas, kad tai yra struktūra, labai aišku, ką kada daryti. Su kokiu įrankiu ar metodu dirbti kiekvienam etape. Ir iš to, kad buvo visiškai neaišku, kaip čia tame pokytyje, kaip čia jį inicijuoti, pasirodė, kad viskas yra labai struktūruota. Ir tada tas neapibrieštumas, kurio tiek daug, jisai susiaurėja iki tokio mažesnio neapibrieštumo, nes jisai turi struktūrą, jisai turi procesą. Ir žmogus žino, ką daryti, ką pritaikyti, kokiais žingsniais, kas po ko eina. Nu, kai mes gaunam tokią vidinę ramybę, kad viskas čia aišku, viskasgi čia kišitai reikia inicijuoti, tai žmogus natūraliai, jis ateina ramesnis į darbo vietą, jis jau žino, kaip tą daryti ir nebėra tos panikos, nebėra to pasimetimo. Ir jie sugrįžta pas mus va, su savo projektais, sako, ar priimsit čia, bet mus labai įdomu būtų pažiūrėti. O tarkim, dar kažkokių, nežinau, kaip jūs sakote, kad rašo ir per LinkedIn'ą, ar prisimenate kažkokių studentų, kurie tarkim, įgyvendino kažką tikrai įsimintino arba tiesiog labai džiaugiasi kažkokiais pasiektais pokyčiais įgyvendintais, inicijuotais galų gale? Labai įdomi būna paskutinė dalis, kai jie padaro projektą, jie jį pristatinėja klientui, kuriam darė. Ir tas grįžtamasis ryšys iš kliento ypatingai būna svarbus. Jiem tai irgi jie kaip sėkmės istorija kažkokį išsineša, kad štai jie davė sprendimą ir kartais klientai sako, tai gerai, dabar vat, sprendimas įteiktas, o gal jūs čia gali toliau pratesti gyvendinimą. Tai aš sakau, jau tarkitės kažkaip arba čia pas mus ir tai. Tai žodžiu, vat, būna noras tęsti to sprendimo įgyvendinimą. Kitas dar labai toks man yra likęs įsimintinas dalykas, kad kai studentai padaro projektą, na, tarkim, labai gerai žinomai organizacijai, dideliai, kuri ten turėjo visus geriausius konsultantus, ten kokybinius tyrimus darė, jau ten matuota, permatuota ir jie visą laiką atsisėdė, sakydavo, tai ką mes dar jiem čia galim pasiūlyti, kai jau tiek visko pridaryta buvo ir ten vos nekryzenčia, mes nebežinom, ką čia dar padaryti. Ir jie padarydavo. Ir padarydavo tokius projektus, kad, nu, iš tikrųjų, ir pats klientas būdavo nustebęs ir sužavėtas to kūrybiškumu, inovatyvumu, visai kita prieiga prie problemos. Tai visą laiką būdavo labai gera, vat šitą tokį pajausti. Nenoriu čia dabar tais pavadinimais žongliruoti įmonių, bet tai tikrai žinomos Lietuvos organizacijos. Tai
pokyčiai, kaip aš girdžiu, tarkim, ką jūs minėjote iš studentų, kad pokyčiai vyksta, atrodytų, kad tas pokytis jau gavosi toks status quo, jau tokia situacija, kada organizacijoje nuolat vyksta pokyčiai. Ir, pavyzdžiui, Olga, jūs vadovų magistrantūros direktorė esate ir jūs su kiekvienu studentu, įskaitant ir tuos, kurie ateina į organizacijų pokyčių modulį, jūs bendraujate, tarkim. Tai kaip apskritai studentai dabar jaučia tą pokyčių aurą? Apie ką jūs kalbate pokyčių prasme su studentais? Tu gali arba pasiduoti tėkmei, arba... Bet kartais būna, tai kartais įvyksta tie pokyčiai. Ir kartais to reikia. Kartais reikia tiesiog įsitraukti. Galbūt, kaip žinoti, kad kuris tas pokytis yra svarbus? Pas jūs ateitė, ne? Į modelį identifikuoti. Tiesu, tai taip. Tu pradedi struktūruotai žiūrėti į pasaulį. Apskritai, ne, mes dabar kalbame apie kokios reikalingos kompetencijos lyderiui. Ne, tai tos kompetencijos lyderių labai dažnai bus adaptyvumas, tai bus empatija, ne, arba savybės, kurios yra ugdomas. Bet jeigu pasižiūrėti šiek tiek plačiau ir giliau, tai realiai yra ne vien tiesiog empatija arba gebėjimas prisitaikyti. Tai yra jautrumas kontekstui, ta prasme, kad tu gebi teisingai nuskaityti situacijas. Mažesnės, didesnės, trumpalaikį perspektyvą, ilgalaikį perspektyvą. Ir tai reiškia gebėjimą teisingai nuskaityti signalus. Ir tą tu gali daryti pakankamai pasikaustęs, struktūruotai, naudodamas taip metodus, technikas ir, aišku, kartu naudodamas ir visą savo vidinį potencialą. Man dar kilo toks klausimas, kalbant apie pastaruosius metus, apie krizinės tokias situacijas ir pandemiją ir galų galę ir karas. Kaip įmonės išgyveno šitą etapą ir ar nebuvo tie pokyčiai, kurie turėjo įvykti šitam kontekste, ar nebuvo tiesiog tokios mobilizacijos iš darbuotojų ir tie pokyčiai gerokai greičiau, sklandžiau perėjo, nes tai buvo tiesiog galbūt įmonėms išgyvenimo klausimas. Kaip jūs, pavyzdžiui, ar jūs nagrinėjate šitas temas tokiam kontekste ir tiesiog gal turit kažkokių komentarų? Viena iš temų ir sričių, kurią mes nagrinėjame ir pati labai skiriu jai daug laiko, yra atsparumas. Tai yra organizacijos atsparumas įvairiausiais lygmenimis. Ir jos sąsajos su pokyčiu yra visiškai tiesioginė. Tai jeigu daliai organizacijų, verslo, ne verslo, pokytis ir visą tai, kas jiems nutiko, buvo neplanuota ir vieniems reikėjo tiesiog atsitiesti. Mes žinome, kad atspariausios organizacijos yra tos, kurios geba ne tik atsitiesti, ar ne, sugerti, priimti išorės šoką, bet atsitiesti ir kartu jos geba ir pasimokyti. Tai nepriklausomai nuo to, kas nutiko per pastaruosius keletą metų, išmintingiausių organizacijų vadovai yra tie, kurie supranta, kad svarbiausia yra tai, kas bus rytoj. Tai irgi yra gebėjimas pasimokyti iš patirties ar tada jau žiūrėti į pokyčius, kokių jų reikia. Ir ką mes iš šito pokyčio, kokie mes, vėlgi nustatyti, kokie mes esame dabar ir ko mums reikėtų imtis ateityje. Tai jūs nagrinėjate irgi ir per studentus tiesiog tos pokyčius, kurie, tarkim, būdavo artimiausia prieš 5 ar ten 10 metų ar 2-3 metai. Kokie dabar šiaip vyksta pagrindiniai pokyčiai, kuriems daugiausia laiko skiria, su kuriais kovoti, tarkim, inicijuoti daugiausia laiko skiria vadovai? Gal galite identifikuoti kelis? Manau, kad čia yra labai platu. Pirmiausia, tai gal sugrįžti prie to pačio suvokimo, ar ne? Gali būti pokytis labai nedidelis, koks kosmetinis remontas, kažkokios procedūros, peržiūros, struktūros, kažkokia perorganizavimas, ar ne? Gali būti esminės transformacijos. Tai visko yra labai daug ir, kaip jūs minėjot, ir tas pats ir karas, ir pandemija. Mes patys turėjom studentų pandemijos metu, praėjom daug įvairiausių dalykų ir be abejo tai pagreitino. Bet kita vertus, kalbant apie pokytį, man tai yra svarbu, kad mes suprastumėm, kad pokytis, jis visą laiką sukelia problemas. Ir mes kaip žmonija, jeigu nebūtumėm sugebėję prisitaikyti, mes jau būtumėm išnykę.
Tai lygiai taip pat organizacijos, tos, kurios geba greičiau prisitaikyti, o kaip jos geba, tai tikrai nėra instinktyviai jos geba. Jos turi tam tikras žinias, kurios tinka kažkuriem dalykam, bet yra tokių dalykų, kurios, na, jau yra, na, sakykime, atgyvenos ir jos tiesiog nebeleidžia eiti mum toliau į tą naują aplinką, kuri susiformavo. Nes pokytį yra labai svarbus, nu, keletą tokių dalykų. Pirmiausia, turėti tvirtus pamatus, ant ko mes statom tą naują realybę, ar ne? Ir kitas dalykas yra, tai gebėjimai, su kuo mes statom. Tai vat, nesvarbu, kurį modulį pasirenka studentai, bet be abejo, jie visi yra tokie daugiau į tą sekančio žingsnio gebėjimus, ką toliau darysim, kaip mes kursim, kokias organizacijas kursim, ar ne? Tai vat, tame pokyčio inicijavimo procese mes lygiai taip pat mokom studentus, kad jie, na, iš tikrųjų būtų budrus ir gebėtų susirinkti, kas toj naujoj aplinkoj, kas va tai problemai, kas ją sukėlė, ar ne, ir kokia ta nauja, iš tikrųjų matoma vizija, kur mes galim nueiti, nes sprendimas tai yra kas? Tai yra tas rezultatas, kurio siekia, nu, mūsų studentai, surasti kažkokį tai sprendimą, kuris ateityje irgi bus problema kažką. Gerai, apie tas problemas tuomet, kai vadovai pabaigė, tarkim, jūsų modulį, kai jie grįžta ir inicijuoja tam tikrus pokyčius. Kaip ir sako, tai pokytis yra problema, problemų darbuotojai nemėgsta ir kiek yra įmanoma darbuotojams iškomunikuoti būsimus pokyčius ir didžiąją daugumą palenkti į save, kad jie irgi taptų to pokyčio agentais. Ar galiausiai gali būti visos šalys, visi darbuotojai laimingi būsimais pokyčiais arba bent jau suprasti jų vertę ir tiesiog, nu, kur yra ta jau sėkmė, kad jau įvyko ir visi laimingi kažkaip tas pokytis? Na, pirmiausia, tai mes turim suprasti, kad pokytyje nėra vienodos komunikacijos. Pokytis yra tokia kaip banga, ar ne? Ir jisai pradžioje būna labai daug neigimo, tai tada mums labai reikia kuo daugiau komunikuoti apie viziją, tikslą, kodėl mes iš viso darom tą pokytį, kam jo reikia, ar ne? Mums reikia tiesiog mokėti atpažinti, kur yra ir kokios komunikacijos reikia. Būna pykčio labai daug, ar ne, tuo metu. Vėlgi, ką mes tada turim daryti, tada kuo daugiau komunikacijos duoti, supažindinti, ką darom, kaip viskas vyksta. Toliau būna ta vadinama dobė, ašarų pakalnė, kai tikrai jau labai sunku tas pokytis. Nebilioja, žiūrėk, aš klausau ir tikrai ir suprantu, kodėl tai yra problema. Ir tada mes va vėlgi atsisukam į žinias, o ką daryti tenai, reiškia, tenai mums reikia jau motivuoti. Kai mes užmotivuojam, tada mes jau vedam žmonės į eksperimentą, tada eksperimente mes jau dalinamės patirtim, ugdom naujus įgūdžius, vėl kitokią komunikaciją. Tada, na, žodžiu, čia toksai va, tas išmanimas, tas suteikimas tų žinių ir praplečia matymo, nes atrodo, nu, ką reiškia komunikuoti. Pirma, reikia atpažinti, o kur mes esame pokyčio kreiviai, kas dabar vyksta organizacijai. Nes kitaip nereikėtų nei universitetų. Nei nieko, nu, pasakėm kažką, ištransliavom, pokytis bus. Na ir atitinkamai pasipriešinimas. Nes pokyčio nori visi, bet keistis nenori niekas. Tokį užtą žmoniją atrodo, bet tas pokytis veda į šviesią ateitį. Tai aš labai noriu padėkoti, kad jūs apsilankėt, kad papasakojate. Ir aš labai labai noriu palinkėti, kad tų žmonių, kurie galiausiai suprastų, kokiam pasaulyje mes gyvenam, nuolat besikeičiančiame pasaulyje, būtų kuo daugiau ir kad jie suprastų, kad jie nori valdyti tas žinias, kurios leis tos pokyčius inicijuoti ir galiausiai jau sėkmingai įgyvendinti. Super. Ačiū jums. Ačiū jums labai.